būkite pasveikinti šią sekmadienio popietę prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš lietuviškosios krepšinio mekos iš Kauno Žalgirio arenos Nemuno saloje. Pasitikinėja varžovų žaidėją Kynanas Evansas lieka prie Arno Veručkos. Kokie gražūs judesiai, ten Tormano keli drimšeikai, Hakimo. Vienas Birutis prisiliečia prie kamulio, bet neturi galimybę žaisti nugrai krepšį. Žalgiriečiai toliau ieško geresnių opcijų ir galiausiai suranda Edgaras, nebandydamas vienas laužti prieš tris oponentus. Sanderis atmeta kamuolį Danieliui Lovrinovičiui, kuris pataiko tolimą metimą. 7 sekundės Žalgirio atakai. Holinsas klaidino Vitalijų Kozinių ir paleidžia taiklų tolimą metimą į Vilniaus. Sanderis vienas prieš vieną, prieš žemaitį, vėl sustabdo driblingą, ieškos ten sprendimų Dimšą. Ir kokį sprendimą jis suranda? Prieš du su Kevariusu Heisu, neranda tenai sprendimo amerikietis. Žaidžia vienas prieš vieną, meto sunkų metimą su vidinė, dešinė ranka. Grumsis šiandien ir dar grumsis ir ketvirtfinalio serijoje. Geras perdavimas Mekovolu, šis krauna kamuolį iš viršaus. Iš 12 Vulfs taškų yra surinkęs Mekovolu, sužaidus beveik 13 minučių. Dar 4 pridėjo Trešonas Tormanas, čia pataikantis istorinis momentas Mažeikių Basket Alamut prieš Klaipėdos Neptūną. Tą primena Score Stars, Tomo Dimšos, taiklus tolimas metimas. Kodėl tas momentas istorinis? Ateina iš nugaros pagalbinė Evanso gynyba, prastą perdavimą atlieka Mekovolu, čia Dimša iš viršaus. Tomas Dimša. Labai svarbios, bet ketvirto kėlinio pradžia koncentracijos aspektų labai svarbu yra. Mekovolu gražiai suranda Regimantą Minio, ta taškai yra įskaitomi ir dar ir pražanga. Ten atsidūrė ant parketo Kristupas Žemaitis, vis dar judo kamuolys Žalgirio atakos metu. Šmitas žaidžia nugarai krepšį ir pelno savo pirmuosius. Tarmaną pasitinka Tomas Dimša. Labai aktyvus Tomas Dimša, palieka vis tiek per daug laisvės Tarmanui. Šis pelno 3 taškus pasitinka. Čia Žalgirio ataka, Dovydas Giedraitis pasirodęs aikštėje, žaidžia prieš Regimantą Miniotą ir pelno 2 taškus. Pirmieji Mekovolu Beručkai. Beručka veržiasi po legalinę liniją, išmeta perdavimą Miniotui. Miniotas iš toli meta taigliai. Ir visai išlaukia neblogą situaciją. Čia rezultatas svečių naudai. Edmundas Sumneris, dar vienas jau panašus perdavimas šį kartą Heisui. Pražangos nėra, bet yra 2 taškai. Gerai pakabintas kamuolys Kristianui Mekovolu ir šis mėgaujasi. Mekovolu palieka labai gerą įspūdį, ne vien visos tos situacijos aplink krepšį, bet ir porą kartų matėm situacijos, kur labai sėkmingai atliko perdavimą savo komandos draugams. Čia Rolandas Šmitas įveikia Mekovolu gynybą. Neparuoštai atakai užbaigti. Žemaitis priverstas improvizuoti. Jis susikūrė gražiai, erdvės, meistriškai jo privertęs Heisą. Na, bet jau tie du Lavrinovičiai, apie kuriuos kalbėjai tu. Čia geras perdavimas Biručiui ir 2 taškai su pražaga. Ir vėl geras Stars už priminimą. Kynanas Evansas turi erdvės mesti iš toli ir tą erdvę jis paverčia Žalgirio ir už tą iškovota pergalė šį vakarą 79-55. Galutinis rungtynių rezultatas Kaune. Užtikrintas Žalgirio triumfas 24 taškų.